Iš Evangelijos pagal Morkų. Iškeliaujant Jėzus su mokiniais ir gausinga minia iš Jericho, aklasis elgeta Bartimiejus, Timiejaus sūnus, sėdėjo prie kelio. Išgirdęs, jog čia Jėzus iš Nazareto, jis pradėjo garsiai šaukti: Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk manęs. Daugelis jį draudė, kad nutiltų, bet jis dar garsiau šaukė: Dovido sūnau, pasigailėk manęs. Jėzus sustojo ir tarė: pašaukite jį. Žmonės pašaukė neregį, sakydami: nenusimenkelkis, jis tave šaukė. Tasai nusimetęs apsiaustą pašoko ir pribėgo prie Jėzaus. Jėzus prabilo jį: ko nori, kad tau padaryčiau? Neregys atsakė: rabuni, kad praregėčiau. Tuomet Jėzus jam tarė: eik, tavo tikėjimas išgelbėjo tave. Jis tuoj pat praregėjo ir nusekė paskui Jėzų keliu. Girdėjote Viešpatie žodį. Kalbėsiu Kristui, brangus broliai, seserys Kristuje. Labai geras malonu dalintis gerąją naujieną. Ir sakoma, kad tikėjimas auga tada, kai tu juo daliniesi. Ir tikėjimas labiau tampa pagrįstu tada, kai mes giliname jį švento raštu, kai mes giliname jį būtent evangeliniais pasakojimais, kuriuose iš tikrųjų atsispindi Dievas, jo savybės ir galų galiausiai atsispindi mūsų pačių kaip kūrinių savybės. Taigi, iš tikrųjų, klausyti šventą raštą, domėtis juo, bandyti gliaudyti tuos pasakojimus, tai yra būtent pažinimo augimas. Ir šį sekmadienį iš tikrųjų mes susidurime su labai įdomiu pasakojimu. Labai panašiu į praeito sekmadienio pasakojimą, kuriame regėjome du brolius, Jokūbą ir Joną, jų prašymą, kad padaryk tai, ko mes prašysime. Ir šis pasakojimas irgi yra labai panašus. Jisai kalba apie Bartimiejų, kuris yra aklas elgeta, sėdinti šalia kelio. Ir klausimas tas pats: ko nori, kad tau padaryčiau. Tik tai skiriasi keletas dalykų. Taigi dabar apie tuos keletą dalykų ir pabandysim truputėlį pasikalbėti. Taigi neriam į šį pasakojimą ir žiūrėkim, kas iš to gausis. Ką aš galiu įsinešti iš šio sekmadienio liturgijos, kuo aš galėčiau maitintis visą savaitę. Taigi, veiksmas. Kur vyksta veiksmas? Biblinė geografija. Ir labai yra svarbu atkreipti dėmesį, kad pas evangelistą Morkų iš tikrųjų mes galime matyti Viešpatį Jėzų nuolat judesį, nuolat ėjime, nuolat veiksme. Ir jisai iš Nazareto traukia į Jeruzalę, į Golgotą. Ir Jerichas yra paskutinis miestas priešais Jeruzalę. Ir jis yra nutolęs nuo Jeruzalės apie 19 km. Ir tai yra miestas Oazija, dar kitaip vadinamas Palmių miestu. Ir jis yra dykumoje, tokioje kaip ir įduboje. Ir jeigu kalbam apie tam tikrą sąsają su Senuoju testamentu, tai Senajame testamente mes jau randame Jerichą. Ir jis yra minimas Jozuės knygoje kaip miestas, kurį pirma Izraelis paėmė, nukariavo, bet labai įdomiai. Čia iš dalies ir suklydau, iš dalies ir ne. Ir Jerichas buvo paimtas ne jėga, o jisai buvo paimtas tuomet, kai buvo nešama sandoros skrynia aplink miestą, kai pūtė ragas, ragai pūtė. Tai kitaip sakant, Jerichas buvo paimtas tam tikrą prasme per liturgiją. Ir viso to, sakykime, potekstė yra tai, kad Dievas dovanoja didžiausias gyvenimo pergalės. Kitas labai toks svarbus dalykas, tai yra šiandienos, tai yra sekmadienio evangelinis herojus, tai yra Bartimiejus. Ir kalbant apie Bartimiejaus vardą, labai daug kažko mes šiandien išgimdysim, daug ko nepasakysim, bet tas bar
išvertus reiškia sūnus, Timėjaus sūnus, tai sugreikintas variantas. Ir mes iš tikrųjų, ką mes galime pastebėti, kalbant apie Bartimėjų, tai kad jisai esti ne ant kelio, bet šali keliai, jis yra tarsi atstumtas. Ir kalbant apie šitą, sakykime, buvimą šali kelyje, labai svarbu atkreipti dėmesį, kad liga, ta negalė, kurią Bartimėjus turi, jį taipogi izoliuoja nuo gyvenimo srauto. Jis yra izoliuotas nuo socialumo, jis yra nuo jo atskirtas. Labai yra įdomu tai, kad Bartimėjus, jisai yra žinantis, kas yra Jėzus. Ir būtent tas jo žinojimas pasirodo per labai tokį svarbų, tokią labai svarbę ištarą. Jėzau, Dovido sūnau, pasigailėk manęs. Tas Dovido sūnau. Ką būtent Bartimėjus priklijuoja Jėzui. Ir Dovido sūnus, tai yra pats Dovidas, žinom, kad buvo karalius. Ir būti Dovido sūnumi, tai tolygu tą asmenį pagal tą supratimą pavadinti karaliumi. Tai Bartimėjus Jėzų pavadina karaliumi. Dabar iš tikrųjų atkreipkim dėmesį, ko Bartimėjus prašo. Pasigailėk manęs. Pasigailėk manęs. Labai atrodo sudėtingas dalykas, bet jisai prašo gailestingumo. Ir gailestingumas, aišku, mes žiūrėdami kitas kalbas galim, tarkim, lotyniškai tai būtų misericordija, o hebrajiškai tai būtų rehemim. Tai yra iščios. Ir dabar pasižiūrėkim, ko iš tikrųjų Bartimėjus prašo, ar kuo tas, kuo būtent skiriasi noras, Bartimėjus noras nuo brolių Jokūbo ir Jonui prašymo. Tai broliai Jokūbas ir Jonas prašo politinių postų, o sakydamas pasigailėk manęs, Bartimėjus prašo Dievo gailestingumo, prašo, jis prašo santykio, kaip po tokio. Santykio, kuris iš tikrųjų yra labai panašus tarp mamos ir kuri laukiasi. Tai jis prašo to santykio tarp besilaukiančios mamos ir būtent vaikelio, kuris esti iščiose. Tai yra, jis prašo esminės Dievo savybės. Ir kitas labai svarbus akcentas, toks iš dvasingumo teologijos, yra tai, kad kas yra tikrasis Dievo pagarbinimas. Ir tikrasis Dievo pagarbinimas yra išaukštintas, atpirktas žmogus. Tai šiuo prašymu jis Bartimėjus nusisuka nuo tokių žemiškų, sakykime, lūkesčių, nuo žemiškų norų, nuo materialumo ir jisai prašo dievogarbos, kad jisai galėtų garbinti Dievą. Ir čia iš karto mes pastebime skirtingas santykio kategorijas. Dėl Dievo garbės, dėl savo garbės. Broliai dėl savo, Bartimėjus dėl Dievo garbės. Ir tas prašymas iš tikrųjų, jisai pasiekė Jėzaus ausiai. Ir mes iš tikrųjų galim pastebėti, kad minė, kuri buvo piligrimai einantys link Jeruzalės, kurie buvo sustoję Jeriche, kurie prisiskynė turbūt palmių lapų, kad galėtų Jėzų Jeruzalėje sutikti kaip karalių. Piligrimai tie patys, jie bandė tildyti, jį bandė užčiaupti ir dabar mes iš tikrųjų galim pastebėti labai akivaizdžiai, kad toji minė, jinai drąsina Bartimėjų, kad kelkis, nusiraminkis, tave šaukia. Ir iš tikrųjų, čia va toks retorinis klausimas, galima ant šito pakabinti, tai kas iš tikrųjų čia esti bailiai? Ir Bartimėjus jisai savo drąsai jisai parodo, ko jis nori. Jis nori gailestingumo, jis nori santykių.
mineto tarpu tie visi piligrimai, ne, jie kažkaip greitai, apar to, kad trukdė, jie persiorientuoja ir tada sako, drąsina, eik, jis tave šaukia. Kam čia drąsos trūksta? Ar miniai, ar Bartimėjai? Atsakykit patys savo. Kitas labai svarbus motyvas susijęs su Bartimėjum, tai yra jo paties, kad jisai pašoka tas tikėjimo entuziazmas ir nubėga prie Jėzaus. Tai yra viena labai svarbi detalė, kurią mes turbūt galim praklausyti, tai yra apsiaustas. Ir apsiaustas iš tikrųjų yra Bartimėjų tiek kiaulė taupyklė, tiek namai. Ir tarkim, pakartoto įstatymo knyga sako, jeigu žmogus tau duoda apsiaustą, jeigu jis yra aišku skoloj, iki saulėtekio turi apsiaustas grįžti pas jį. Ir, nes iš tikrųjų ten toj klimatinį juostą, kur yra šimtoje žemė, yra tikrai dienos karštos, naktį šaltos. Tai be apsiausto Bartimėjus iš tikrųjų imtų ir susirgtų, ir jam būtų kilusios sveikatos problemos. O taipogi, kadangi jisai, jo apsiaustas, jisai žino visas raukšlės, žino visus kišenius ir normalu, kad apsiaustas pasitarnauja kaip kiaulė taupyklė, ant kurios taipogi buvo metami pinigai. Ir tas, sakykime, tikėjimo entuziazmas, kurį išgyvena Bartimėjus, tas šuolis ir to apsiausto palikimas yra labai iškalbingas. Jisai tam tikrą prasme asocijuojasi su tų pirmųjų mokinių palikimu, kad kai mokiniai, kai Jėzus pakviečia mokinius, sekit paskui mane, jie palieka valtis, tai reiškia palieka savo finansinį kažkokį pragyvenimą, palieka tėvą, palieka visą seną gyvenimą. Tai tą patį daro ir Bartimėjus. Jisai šokdamas iš to, sakykime, tikėjimo entuziazmo, bėgdamas link Jėzus, jisai palieka seną į aš su visom būdingom savybėm ir eina pas Jėzų. Lieka ir kiaulė taupyklė, lieka taipogi ir jo namai ir jis viską padaro tam, kad sektų paskui Jėzų. Ir iš tikrųjų, žvelgdami į Bartimėjų, mes jį galim pavadinti mokinystės kaip po tokios deimančiukų. Jisai atpažįsta, kad Jėzus tas vien kreipinys yra būni mano asmeninė autoritete. Jis atpažįsta, kad Jėzus yra ne šiaip savo eilinis mokytojas, bet jam jisai yra asmeninis autoritetas. Ir žvelgdami į jį, žvelgdami jo tą tikėjimo entuziazmą, iš tikrųjų mums patiems turėtų būti kutenami padai dėl paties tikėjimo, dėl atsako į Kristaus velykinį įvykį. Ir tiesiog mes galime, žvelgdami į jį, klausti savęs, ar aš esu taip užsidegęs kaip Bartimėjus. Ar aš turiu tą tikėjimo entuziazmą, o jeigu neturiu, ar aš jo noriu. Amen.